Sport In. Kuo toliau, tuo geriau ir dar vis tiek nežaidžiam savo geriausių rungtynių. Tas ir yra įdomu, kad ar šitą rinktinę turi labai daug rezervų geram žaidimui. Ar turi rezervų ir pats? Jo, turiu ir pats, dar nesužaidžiu taip, kaip noriu. Ir kas susijęs su polimu, bet manau, to atsiras. Kaip manai, kodėl čempionato pradžioj gal daugiau žaidimas bangavo? Nežinau. Paprasčiausiai buvo gerų, buvo nepataikiau, gal kai kur perskubėjau. Kuo toliau, to vis tiek ramiau. Surantam komandą, tas yra svarbiausia, pradėjom žaisti tą lengvesnį krepšinį ir pradėjom žaisti kaip komandą. Ir tu pradėjai pataikyti su Bosniais svarbių momentų, su prancūzais irgi, ir tu mėgsti tas tokias akimirkas, kai reikia mesti? Ne, nu tai ačiū Dievui, kad įkritas. Ką aš galiu pasakyti, nu, taip sakau, dar tas yra įdomu, kad pagal kas tas čempionatas nebuvo mum geras, kas susijęs su pataikymu ir kas susijęs su mūsų polimu. Gynyba mūsų tikrai nebloga ir gynyba mūsų gelbsti. O turim dar daug to rezervo, aš tikiuosi, kad tas vienas varžybas pratrūks viskas ir viskas pradės dar lengvai. Jūs susitinkat su varžovais viešbutį. Pasakyk, kaip tai atrodo, tas susitikimas? Sakykime, nukalėt prancūzus, jie paskui vengia jūsų žvilgsnio? Ne, kad žinokit, nėra tokių, kaip jūs galvojat, vis tiek yra visi žaidėjai pažįstami daug maž. Kas buvo aikštelė, tas lieka aikštelė. Aišku, kas neatsitiko į kokias muštynės nesivėlė. Bet taip vis tiek, manau, visi galvoja apie kitus dalykus, o jau kas viešbutį, tai jau, žinot, čia jau prasideda visai kitas gyvenimas. Jau žaidėte kontrolinės rungtynės su Belgais porą kartų, kaip manai, kiek pasikeitė ši komanda, jie moka ne tik futbolą? Nu, demonstruoja gerą žaidimą. Matot, visi juokėtės, kad mes žaidėm su Belgais Lietuvoje. Kokia situacija susidarė, kad reikia žaisti Europos čempionatą ir antrame etape. Tai, matot, komanda nusipelnė šią būti ir bus sunku. Ir reikia demonstruoti gerą žaidimą ir dar gerint mūsų žaidimą. Tai gerai, kad žaidėm Lietuvoje, bet tai buvo pirmas varžybas. Ir nuo to negalima daug spręsti. Dabar vis tiek viskas iš naujo. Ir jau po ilgo pasiruošimo laiko ir pirmo rato, tai dar reikia žiūrėti, ką jie skirtingai daro ir dėl ko jie čia yra. Ar gali būti, kad antras etapas gali būti lengvesnis negu pirmas? Žinau, kiekvienas varžybas reikia nusiteikti ir žaisti, negalima taip žiūrėti, nes dabar vis tiek liko, aišku, jau suprant, prieš prancūzus laimėjom, bet šitas dvi komandas reikia būtinai laimėti, nes jei pralaimėsim rytoj, tai nusibrauks ir tą pergalę. Linui, Robertas Jevtovės, kuris sakė, kad prieš mačą su prancūzais buvo rimtas nuo širdus pokalbis komandai. Kas imasi to emocinio lyderio vaidmens už aikštelės ribų? Čia toks klausimas. Nežinau, kaip to jie atsakyti. Linas Kleiza? Ne, čia nemanau, kad čia tas emociniai lyderiai ir kažkas, kaip reikėjo, susėdom, pasikalbėjom, aptarėm. Kame kur problemas ir kad ta žaidimas gautųsi biški lengvesnis.